Kijevo Budivelnik praėjusią savaitę tapo pirmąją Ukrainos komandą debiutavusią Eurolygos varžybose. Į stipriausiųjų senojo žemynų klubo gretas patekusi šio šalies sostinės komanda neketina apsiriboti tik dalyvavimu šiame turnyre. Ukrainos klubo direktorius Gediminas Navikauskas tinklalapiui Basket News LT teigia, kad Kijevas turi visas sąlygas, kad artimiausių metų gautų Eurolygos A licenciją. Tai mano ir kaip čia pasakyti, darbo tikslas buvo atvesti Kijevo Budivelniko komandą į Eurolygą. Ir padėti jiems su struktūra, sutvarkyti klubą iš vidaus, kad jis atitiktų Eurolygos reikalavimus. Mūsų planas buvo tą padaryti 14-15 metų sezone, pavyko šiek tiek anksčiau. Taip kad, mano misija atlikta, nežinau, toliau kiti uždaviniai laukia ir bandysim įsitvirtinti Eurolygoje ir pagal mūsų klubo strateginius planus, mūsų tikslas gauti A licenciją. Visos sąlygos tam yra, nes miestas yra dėl Eurolyga yra labai tinkamas, labai daug, ne labai daug, o praktiškai visi tiesioginiai skrydžiai į visas Europos sostinės, tai yra didelis pliusas, yra nemažai ir tai yra labai daug 4-5 žvaigždučių viešbučių mieste ir pats miestas yra beveik Europos centre, taip kad viskas tvarko ir statomi sporto rūmai. Kijeve bus 2 sporto rūmai nauji. Vieni jau pradėti statyti 20 tūkstančių vietų, šiek tiek toliau nuo miesto centro. Ir kitus stato mūsų klubas 15 tūkstančių vietų pačiame miesto centre su geru susisiekimu. Tai yra metro stotis, prie pat didžiulis pramogų centras ir didelis traukos. Ir šitie senieji rūmai lieka, jos rekonstrukcija bus taip, kad Kijeve bus 3 nauji sporto rūmai pačiam Kijeve. Tai yra 6 milijonai gyventojų ir tas visai yra normalu. Čia renginių nėra per daug, žmonės eina į koncertus, pradės eiti krepšinį, tikiuosi, ir jau praėjusiais metais Europos taurė parodė, kad žmonės čia mėgsta krepšinį. Kijevo komandai šį sezoną atstovauja Dariušas Lavrinovičius ir Michailas Anisimovas. Anot Gedimino Navikausko, kitą sezoną prie brolio Dariušo turėtų prisijungti ir Kšištofas. Klausimas buvo, kodėl Dariušas, o ne Kšištofas, tai tikrai aš nenoriu Kšištofo nuvertinti, bet aš jo tiesiog nepažįstu. Jis pas mus nežaidė, jo tiesiog nepažįstu, bet aš tikiuosi, kad jeigu viskas gerai, kitais metais bus ir jisai. Šiais metais truputėlį išėjo, mes nesusitarėm su Žalgiriu iki galo, ta prasme, tai neišėjo abu pakvies, nes tai būtų 7 legionierius, tai pas mus galima tik 6 komandos sąraše turėti, o registruotų Ukrainos čempionatui tik 5. Kijevo Budivelnik su Kauno Žalgiriu sieja ne tik abiejose klubuose rungtyniavę žaidėjai. Pagrindinis Kijevo komandos rėmėjas Privat Bank taps pagrindiniu ir Kauno Žalgirio rėmėju. Anot Gedimino Navikausko, sutarties sąlygos tarp klubo ir banko jau suderintos. Dabar ne paslaptis, kad tie ryšiai su mūsų klubo vienais iš savininkų, mūsų klubo savininkai yra, vieni iš generalinių rėmėjų, yra labai didžiulis vienetas Ukrainoje, tai yra verslo grupė viena didžiausių, ir tas ryšys su kad jie parėmė Žalgirį, tai yra daugiau tokia pagarba Žalgiriui, Saboniui ypatingai. Ir jokių tenai, kaip kiti klausė, kad ar yra kažkokių tai norų jam kištis į klubo veiklą, tai iš tikrųjų, aš mačiau tą kontraktą, ten net nėra užuominų, tai grinai reklaminis kontraktas su minimaliom, netgi jie neprašo ten kažko tai tokio, kad jie kažkur visur matytųsi, su minimaliom jie vat, reikėjo padėti, aišku, buvo mūsų ten ir truputėlį sportiniai tikslai surišti su VTB lyga, reikėjo padėti ir jie tą pagalbą suteikė. Dar suteiks, dar iki galo nieks ne, bet jau kiek žinau, parašai likti sudėti. Budivelnik keliai su Lietuvos komandomis kol kas nesusikirs. Eurolygos A grupėje, kurioje kovoja Ukrainos komanda, nėra nei Žalgirio, nei Vilniaus Lietuvos ryto. Vytautas Mikaitis, specialiai tinklalapiui Basket News LT, Kijevas. Malačiai, malonu matyti jūs.